Aš esu Zita Mažeikaitė, poetė ir vertėja. Verčiu daugiausia iš vokiečių, nors esu germanistė, bet mažiau, bet apie tai aš pakalbėsiu. Daugiau iš švedų kalbos. Na ir rašau eilėraščius. Ne tik tai eilėraščius, bet rašau kartais straipsnius į literatūrinę spaudą apie švedų, vokiečių literatūrinius įvykius. Šios dienos tema turėtų būti vertimai. Kodėl aš, būdama germanistė, peršokau į švedų kalbą. Ir čia aš norėčiau apžvelgti ir poetus, ypatingai sustoti ties Tomu Tranströmeriu, kurie esu vertus ir kuris, manau, yra vienas didžiausių švedų poetų modernistų. Aš manau, kad vertimai yra kaip savotiškas tiltas, sujungiantis įvairias literatūras, mums nežinomas kartais, nepažįstamas, bet sujungiantis ne tik literatūras, bet ir kultūras. Kaip jau minėjau, aš esu germanistė, baigusi vokiečių kalbą ir literatūrą. Ir jau studijų laikais aš pradėjau versti ir pajutau iš karto, kad iš vokiečių kalbos yra daug vertėjų. Tiesiog vertimo metrų, kaip pasakytum, labai gerų vertėjų. Čia ir Vytautas Petrauskas buvo, ir Druktenis, ir Dominikas Urbas, ir kiti, tai jaunai, tik baigusiai universitetą, pradedančiai vertėjai buvo labai sunku prasiskverbti. Bet aš buvau susipažinusi su Hesės kūryba. Ir 77 metais kaip tik buvo šimtmetis nuo jo gimimo. Ir Sovietų Sąjungoj Hesė buvo toleruojamas. Tuose juoduose sąrašuose Maskvoje jis nefigūravo, jis buvo pacifistas. Nu, ir jisai, žinoma, yra prieš fašizmą pasisakęs. Ir nieko nebuvo jo versta. Apskritai nieko. Ir aš labai nustebau ir su Raminta Gamziukaitė, užsienio literatūros dėstytoja, mes sumanėm pirmą kartą Hesę atspausdinti. Tada buvo ne Metai žurnalas, o Pergalė. Ir ji parašė didelį straipsnį, o aš išverčiau paskutinę Klingzoro vasarą. Nuostabų kūrinį, parodytas menininkas su visom spalvom, kvapais, su vasara, su jo pergyvenimais, su jo tokia savigrauža, kad ateina senatvė. Ir man tas kūrinys buvo toks gražus, kad aš tiesiog jį lengvai, gražiai verčiau. Ir po to, kai buvo atspausdintas jau žurnale, man pasiūlė Stepių Vilką. O Stepių Vilkas, kažkodėl jo leidykloje niekas neėmė versti, jis parašytas 27 metais. O tik tai 76 aš jį pradėjau versti. Kai Hesė išleido Stepių Vilką, tai buvo, nu, kaip dabar sakoma, kultinė knyga. Ypatingai mėgiama jaunimo, bet aš pastebėjau, kad Hesė ir mūsų laikais, jau mano laikais, Sovietijoje, toj niūrioj ir gūdžioj, tai buvo taip pat jaunimo kultinė knyga. Nueidavo į biblioteką, kartais pasižiūrėdavo tas suskaitytas viršelis, sudilęs, apšepęs. Ir dabar jau Hesės Stepių Vilkas yra daug kartų yra išleistas. Bet kaip aš jau minėjau, aš pamačiau, kad man prasimušti kaip jaunai vertėjai labai sunku. Kadangi buvau fakultatyvų lankiusi švedų kalbą, tai aš pradėjau domėti švedų literatūrą. Ir man labai daug padėjo jau dabar amžinatilsį Eugenija Stravinskienė iš Vagos leidyklos. Jinai man paskolino švedų rusų kalbos žodyną, Löwenskioldų žiedą, Selmus Lagerlöf, ir aš pradėjau skaityti švediškai iki pirmo žodžio, kurį nežinojau. Tada atsiversdavau žodyną, susirasdavau tą žodį ir skaitydavau toliau. Ir koks buvo džiaugsmas, kai ta knyga
ėjo į pabaigą ir aš pajutau, kad aš vis rečiau atsiverčiu žodyną. Na, čia suprantama, švedų kalba nėra tokia sunki kaip vokiečių kalba. Tai yra germaniška kalba. Sintaksė yra visiškai lengva ir paprasta. Ne taip kaip vokiečių, kur gramatika yra vos ne tokio dydžio kaip ta knyga. O ten yra plonas sąsiuvinėlis gramatikos. Taigi man nebuvo sunku. Paskui aš gilinau, žinoma, švedų kalbos žinias daugelyje seminarų. Ir mano vyras Kazys Aja yra man pasakęs, tokį net savotišką pamokslą išrėžęs, nedaryk kompromisų, neversk blogos literatūros, pagalvok, juk tu perši blogą skonį. Kiek medžių bus nukirsta, norint išleisti tą prastą knygą, o be to, kaip jisai sakydavo, tu nejusi kūrybinio džiaugsmo, tu nejusi pasitenkinimo. Nu, žinot, aš buvau jauna ir man tai smiktelėjo taip į širdį, galvoju, nu, palauk, aš susirasiu tokią literatūrą, surasiu. Tokius autorius, tokius kūrinius, ir tu mane galėsi priekaištauti. Nu, taip ir atsitiko. Ir aš suradau švedų mistinį, magišką realizmą. Man labai patiko Markeso mistinis magiškas realizmas, apskritai lotynų kalbos rašytojų, bet tas šiaurietiškas man pasirodė net mielesnis. Jis kažkoks taupesnis, rupesnis, galbūt ta mistika, ta tautosaka, kuri įpinta į jų kūrybą, yra taip saikingai, be tokio didelio patoso. Sakyčiau, kaip kad Lotynų Amerikos šalių rašytojų kūryboje. Na ir aš pradėjau versti ir siūlyti Torgny Lindgreną, jo Gyvatės pėdsakas ant uolos, Meilės dievas Frėjus, jo legendos, jo gražioji Meraba. Meraba tai yra karvės vardas. Ir tai buvo visiškai naujas žodis literatūroj. Torgnis Lindgrenas buvo nepaprastai skaitomas vokiečių, ypatingai mėgiamas Italijoje kaip autorius. Jo knygų herojai, jo, tarkime, koks nors siuvėjas, armatininkas, ūkininkas, jie visi yra filosofai. Apie įvairiausius gali dalykus filosofuoti, taip įdomiai, taip pagavei, taip netikėtai. Ir paskui aš Torgnio Ringrino gana nemažai išverčiau ir Kamanių medų. Puikba yra pastatęs filmą pagal šitą romaną, kuris vadinasi Kita tamsos pusė. Apie du brolius, apie jų neapykantą. Paskui atradau Peo Enkvistą, jo Išguitas angelas, Kapitono Nemo biblioteka, jo Blanche ir Marija, jo Asmens gydytojo viešnagė. Tai vėlgi kalbama buvo visiškai kitu kampu, kitu aspektu apie meilę. Apie meilę, kuri tarsi neįmanoma, bet kuri egzistuoja. Paskui aš verčiau Bergmano, Laterna magika, visą, kas buvo išversta švedų leidyklose, kas buvo parašyta Bergmano, aš visus tuos kūrinius išverčiau. Ir įdomiausia, kad net mūsų sodyboje iš Kluono atsirado žemaugių pievelė. Daugiau jo kūrinių versdavau, tai ta pievelė plėtėsi, didėjo ir buvo tokia kvepianti, tiek daug tų žemaugių. Ir paskui aš sustojau vertusi Bergmaną. Žemaugių pievelė pradėjo nykti. Ir jinai tiesiog užaugo žole. Ir aš labai norėjau išversti jo žemaugių pievelę, bet man niekaip nesisekė gauti rankraštį. Galų gale aš jį gavau jau po keletos metų. Dabar iš naujo Bergmanas leidžiamas ir jo žemaugių pievelė, ir jo
Vilko valanda ir kiti scenarijai, filmų scenarijai, kurie yra jo parašyti kaip prozos kūriniai. Ir žinot, įdomiausia dalyka, kažkokia vat mistika, ėmė ir atsirado vėl iš naujo mano ta žemaugių pievelė. Ir aš turiu vilties, kad jinai dar žolę greitai neužaugs. Dar norėčiau iš tų tokių, kur paminėti iš tų autorių magiško mistinio realizmo, tokį Peterį Nilsoną, jo Mesijas su medine koja, buvo labai įdomus apsakymai, kur tos mistikos yra gana nemažai jo kūryboj. Na ir aš verčiau ir poetus, ir rašytojų sąjungos leidyklai esu net tokia pasiūliusi leisti seriją, bet iš tos serijos išėjo tik tai 4, galima sakyti, knygos. Tai pradėjau aš nuo Pero Lagerkvisto, Vakaro žemė. Paskui buvo Vernerio Aspenstromo, Šiaurės dvasia. Paskui ėjo Tomas Tranströmeris, Gunara Ekeliofo kūryba, poezija labai įdomi, išleido Homo Liber leidykla. Šie poetai iš karto man ir patys švedų kritikai sako, kad jie išsiskyrė iš tos švedų tokios, na, kartais ekshibicionistinės literatūros, iš tos poezijos tokios niūrios, ypatingai po karo daugelis buvo priblokšti iš tos depresyvios poezijos srauto. Jie įsiskyrė savo ir gamtos vaizdavimu visiškai kitu giliu. Aš labai mėgstu pastebėti gamtoje kokius nors dalykus, kurie man kaip stebuklas sukelia daug džiaugsmo. Ir savotiškai veikia ir mano kūryba, mano eilėraščius. 10 švedų poetų esu sudariusi tokią antologiją ir antologijai Tomas Tranströmeris išėjo bet verstas Martinaičio. Aš norėčiau tiesiog paskaityti eilėraštį Romėniškos arkos. Paskaičiau tą eilėraštį ir mane tiesiog nuvėrė. Galvoju, ne, šitą autorių aš turiu būtinai išversti. Ir štai tos Romėniškos arkos. Didžiulės romėniškos šventovės prieblandoj susispietė į kampą turistai. Viena po kitos jiems vėrėsi arkos, žvilgsniu nepriepiamos, plaikstėsi žvakių liepsnelės. Beveidis angelas apkabino mane ir sukuždėjo visą kūną nusmelkiančiais žodžiais. Nesivaržyk, kad esi žmogus, būk išdidus ir tavo viduje nesibaigiančios arkos. Tu niekada nebūsi užbaigtas, yra taip, kaip turi būti. Mane apakino ašaros, buvo išstumtas į saulės įkaitintą piacą, sykiu su misteriu ir Mrs. Jones, Herta Naka ir senjora Sabatini. Ir jų viduje slypėjo arkų arkos. Manau, šitas eilėraštis ir parodo tą švedų poezijos, ir ne tik poezijos, bet ir prozos kitoniškumą. Būtent tą gelmę ypatingai yra perteikęs Tomas Tranströmeris. Tai toks autobiografinis, galima sakyti, poetas. Ir savo autobiografiniam cikle Baltijos Marios jis pasakoja apie savo senelį, kuris buvo locmanas. O aplink Stokholmą yra salų, šcherų tiesiog tūkstančiai. Ir jis išvesdavo laivus į Baltijos jūrą. Tomas Tranströmeris rašo, kad jo galvoje tarsi buvo labirintas. Jau jo galvoje jis mokėdavo, kažkaip jusdavo. Ir tame cikle jis pamini, bet iki Liepojos toli. Ir aš pagalvojau, štai Tomas Tranströmeris žino Liepoją. Iš tikrųjų, sovietmečiu jis yra buvęs Rygoj, buvęs Liepojoj, susipažinęs su
latvių poetais ir net yra parašęs tokį eilėraštį, kuris vadinasi Draugams anapus sienos. Čia jis turėjo galvoje, aišku, kad latvius poetus. Ir štai ką jisai rašo. Draugams anapus sienos. Pirmas. Aš rašydavau jums taip šykščiai, o tai, ko negalėjau parašyti, vis tvenkės ir tvenkės, kol išsipūtė kaip senovinis orlaivis ir galiausiai nuskrido per nakties dangų. Antras. Dabar laiškas pas cenzorių. Jis užsidega lempą, jo šviesoj mano žodžiai prišoka kaip bežioniukai prie grotų. Purtojas ir aprimusios šiepia dantis. Trečias. Skaitykit tarp eilučių. Mes susitiksim po 200 metų, kai mikrofonai viešbučių sienose bus pamiršti ir galiausiai apmirs, tapdami ortoceratitais. Na ir tų 200 metų neprireikė, kad mes pasimatytume su Tomu Tranströmeriu. Jis atvyko į Lietuvą į poezijos pavasarį, tai buvo 97 metais. Kaip tik šita knyga prisiminimai regi mane ir pasirodė kaip tik tais jo atvažiavimo proga. Išleista yra labai gražiai Rašytojų sąjungos leidyklos. Mes sovietmečiu buvom išmokę tą pamoką kalbėti Ezopo kalba, ją puikiai valdė, kalbėti metaforomis, palyginimais. O Tomas Tranströmeris kaip tik ir yra tas metaforos meistras, puikiai sugebantis įžvelgti paprastoj, nykioj kasdienybėj tai, ko kartais mes nematome, arba ta kasdienybė mums atrodo per sunki, nepakeliama, bet jis mato joje tokių mislingų, mistiškų, gal net pasakyčiau, stebuklų, kurie paskui labai jaudina. Aš čia vieną dar norėčiau paskaityti jo eilėraštį, kad galėtume maždaug įsigilinti, apie ką jis kalba. Eilėraštis vadinasi Vardas. Važiuodamas automobiliu pajutau snaudulį. Pasukęs šalikelin, sustojau po medžiais. Susirangiau ant užpakalinės sėdynės ir užmigau. Kiek aš miegojau? Valandą? Nusileidau sutemus. Staiga atsibundu ir nepažįstu savęs. Esu budrus, tačiau vis tiek neaišku, kur aš, kas aš. Esu, tarytum, kažin kas nubudęs ant užpakalinės automobilio sėdynės, spurdu apimtas panikos, tarsi katė maiše. Kasgi aš esu? Pagaliau gyvenimas grįžta. Mano vardas ateina kaip angelas. Anapus mūrų suskardena trimitas, tarsi Leonoros uvertiūroj. Ir gelbstinti žingsniai greitai nusileidžia per daug ilgais laiptais. Tai esu aš, tai aš. Bet neįmanoma pamiršti tų 15 sekundžių, kovos už maršties pragare, už keletos metrų nuo didelio kelio, kurio lekia mašinus su nutelptom šviesom. Kai aš minėjau, jog savo cikle Baltijos Marius jis pamini Liepoją, Tomo Tranströmerio išėjusioj knygoj Gyviesiems ir mirusiems, randu eilėraštį, kuriame paminėta ir Lietuva. 90 metai grėsmė Lietuvai. Ir čia supratau, kad jam rūpi Lietuva. Mes jam rūpime. Pabaltijo kraštai, mūsų išsivadavimas, mūsų pirmieji tie žingsniai. Ir jauti, kaip jisai tą grėsmę junta. Tas atradimas man buvo labai brangus ir sykiu, jis man kažkaip tarsi pakylėjo Tomą Tranströmerį, vienu laipteliu tarsi jis palypėjo aukštyn. Šiaip jis yra
90 metais susirgęs insultu. Ir labai keista, 74 metais išėjo jo ciklas Baltijos Marius. Ir tame cikle jisai mistiškai tarsi numatė savo ligą. Jis ten vaizduoja kompozitorių, kuris ištiktas afazės, te gali pasakyti trumpas frazes, negali įsidėmėti daug žodžių. Visas pasaulis tarsi sustingsta, tačiau lieka jo muzika. Taigi ir čia šiurpiai ta numatoma Transtriumerio liga kažkaip savotiškai jį daro dar įdomesnį, dar gilesnį. Ne vien tik dėl to, kad jisai toj kasdienybėj sugeba išvelgti, mums atrodytų visiškai kartais net ir tokius nereikšmingus dalykus, bet jis juos sugeba pamatyti. Jis, kaip švedų kritikai rašo, suvokia didybę, suvokia poezijos, žodžio, kasdienybės, suvokia gamtos didybę. Todėl Transtriumeris man yra poetas, kuris turbūt liks skaitomas. Ir aš prisimenu, kai buvo pristatoma jo knyga Kėdainiuose per svyruojantį pasaulį. Čia yra ir jo prisiminimai. Tos knygos pristatymo metu pribėga prie mikrofono moteris ir sako, aš neturiu laiko, mobilus telefonas, darbas, vaikai. Ir čia aš nusipirkau šitą knygą. Negalėjau atsitraukti ją skaitydama. Man atrodo, kad tas autorius rašo apie mane, kad Tomas Transtriumeris kalba tarsi jai tiesiai į širdį. Taigi, vertimai, man atrodo, ir yra tie akmenys, kurie sutvirtina tą tiltą, skirtingas kultūras ir tas tiltas tebegyvuoja ir mes džiaugiamės juo eidami. Aš čia norėčiau paskaityti vieną savo eilėraštį, kuris galbūt yra turėjęs įtakos švediškos, o gal ir neturėjęs, bet šiaip ar taip vis tiek yra kažkaip mane matyt nuteikęs ar palietęs. Ir jis vadinasi pačiai sau. Kai ateinantis nebepažvelgs į akis, o nueinantis neatsigręš, kai niekas nebelauks nei svetur, nei namie, kai nieks nepasilgs, nepasiges, nepriekaištaus, kai pasijusi vienui viena, atsigręžk į save. Tas eilėraštis čia kaip savotiškas galėtų būti ir moto sau. Tiesiog metai eina, bėga. Taip jau yra, kad žmogus savo dvasia visada jaučiasi jaunas, o kūnas jau darosi metams bėgant nebe toks paklusnus. Taigi man šitame eilėrašty ir norėjosi pasakyti, kad reikėtų vis dėlto atsigręžti labiau į save, savo viduje ieškoti atramos. Ir ją tikrai galima surasti. Thank you.